Kaip gerai, pradėjom gerai, šiaip vertinčiau irgi neblogai rungtynės, gal kažkiek ketvirtam kėliny ten atsipalaidavom, trečią kėlinį irgi pradėjom šiek tiek, taip kaip ir praeitas varžybas, negalima daryti šiaip tokių atsipalaidavus klaidų, kaip mes pradėjom, tačiau viskas atsistojo į vėžės, susikaupėm ir sužaidėm gana gerai. Ar tikėjotės didesnio pasipriešinimo iš Lenkų ir tiesiog šiandien iš tikrųjų viskas sekėsi, kaip aš matau? Ne, nu, pasipriešinimas buvo, tik pas mus gal suliukas ilgesnis, buvo daugiau keitimų, daugiau ta fizinė mūsų kondicija, gal daugiau žaidėjų, gal tas ir atsiliepė vis dėlto antros varžybos iš eilės. Jūs kur kas kokybiškesnis programas? Nu, gerėja žaidimas, tikėkime, kad ir toliau tai bus. Nu, nežinau, šiandien gana neblogai sužaidė priekinė linija. Tokia sudėstis pas mus, kad kiekvienose varžybose gali skirtingai. Vienas varžybas, vienas kitas varžybas, kitas. Aišku, Marijonas kažkiek gal pasistumdė ten daugiau po krepšių. Gali, nesakyčiau, kad jau ten visiškai iškrito, gal žinai, dar bus matyti, kas išėjo. Ar valančiūnas pareigūtai, kad kiek minučių su pareigūtais vadovas? Na, kaip, kondicija fizinė gera, tik aišku, gal su sunkesniais varžovais šiek tiek yra sunkiau, patirtis dar nėra ten, bet jisai gali žaisti. Dar jau pats sužaidė, ko gero, geriausias rungtynės, kalbant tiek apie draugiškas dvikovas, tiek ir apie oficialius mačius. Ar Lenkų žaidimas to toks parankyti? Tai, kad įkrito kamuolys į krepšį, tai dar reiškia, kad geriausios varžybos. Šiaip, man atrodo, mes visi kaip komanda sužaidėm geriausios varžybos. Neskaitant tenais Kauno rėmos atidarymo. Aplamai ir gynyba gan netinai nebloga buvo, ir pick and roll gynyba buvo nebloga, ir pataikymai kažkiek dar buvo klaidų, bet man atrodo, žaidimas gerėja visų, ne tik mano. Turkiais metais pagalbūnų su pradėsiu žaidėjai, kaip skirsite dvikovą čia, NBA? Nu, nežinau, kaip jisai čia žais. NBA trečių numerių labai daug žaidžia pick and roll, labai daug įmasi ant savęs. Šios praeitose varžybose gal kažkiek skiriasi truputėlį tas jo žaidimas, ir taip, kad dabar reikės pažiūrėti video, žiūrėti, ką jisai daro, tas esas pusės jo maždaug žinom, reikės išnagrinėti ir bus matyti. Ar tikėjotės, kad